Gegužės 22 dieną Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos svetainėje vyko 2014 metų poezijos pavasario literatūros valanda. Susirinkusius pasveikino mokyklos vadovai. Mokiniai svečiams parodė trumpą meno programėlę. Savo poeziją skaitė Vladas Braziūnas, Jūratė Sučylaitė, Daiva Molytė, Lidija Šimkutė ir Sigitas Birgelis. Kranto mėlynomis sienomis, kalbantis ir dejuojantis, dūsaujantis ir dainuojantis tamsiomis naktimis, kai už lango siautėja vėjai ir drasko lapus nuo medžių, susidraugavau su vaiduokliais ir paukščiais, klegančiais ant stogo, braidančiais po rudens žoles, tamsoje, kai galvoju apie mus, apie nemigos palaimą, toli nuo namų, mažoje, jaukioje pastogėje. Tarsi varnienas iškišu snapą pro pravirą langą ir žiūriu į pietų pusę. Įlanka marių, tegu žuvelės įplaukia ir užgyvena atodus uždusintus vandenis. Būki, švendrėmės apaugusiu krantu, paukščiai išgėdoja ilgesi namų, švendrynė susisuks lizdus. Atsikėlė savo karste. Ir sakė, gali būti ir tavo karstas ateinančiais metais. Nusibodo man čia, tarė jis. Apačioj tik vanduo, viršui alkanos dulkės. Jis palenkė galvą. Degtuko šviesa nebemačiau nei savęs, nei ko kitu. Tos paukščių raidės, tas pėdraštis, eilutės ant žemės drėgnosios, basa po kaštono žiedlapius, braido sidabro kuosa. Vien tik galva iš sidabro, o visa kita iš juodo, aukso, nežemiško darbo, dar ir visai paspalvoto. Kai iš arti ir prieš saulę, regija kaip didžiąją nežinę. Ką aš čia ką tik iš saujos, ar ją, ar vaivorykštę lesinau?